Na ir ką, finišo tiesiosios link artėja metų automobilio rinkimai Lietuvoje. Jau šiandien iš 27 naujausių modelių komisija atskleis savo septynetuką, kurie jau likę kovos dėl to pačio geriausio. Taip pat bus išrinkti ir artimiausių metų bus paskelbti nugalėtojai dar papildomoje 11 kategorijų. Na ir be abejo, klausytojai, visi kiti, kurie domisi naujausiomis automobilių tendencijomis, Lietuvoje čia gali išreikšti ir savo nuomonę, rinkdami tautos automobilį. Tai galite padaryti apsilankę portale 15 min. Nu, kad šis konkursas artėja pabaigos link, tai ir jau parodo ir komisijos narių kalbintų čia kelyje skaičių. Šiandien jau prieš paskutinį komisijos narį kalbiname. Ir tai yra verslo žinių, logistikos ir transporto rubrikos korespondentas Linas Butkus. Sveiki, Linai. Labadiena. Linai, pirmiausia, gal apie tą renginį, kuris šiuo metu vyksta, jis jau prasidėjo berods nuo ankstyvo ryto šiandien, ten kaip tik jo metu ir paaiškės tas septynetukas, bet žmonės, kurie jau nespėjusi registruoti, jau ten ir kaip sakant, jau nenukeliaus, bet įmanoma tą transliaciją stebėti, ar ne? Taip, yra tai Facebook'o paskyroj, berods metų automobilio, man atrodo, Lietuvos metų automobilio, tai... Dabar tiksliai neprisimenu, tai minutėlę pasižiūrėsiu, bet tai yra rodoma, yra nuorodo, galima prisimti ir pažiūrėti. Taip, ir ten tikrai labai daug yra įdomių temų, aš net keletą pasižymėjau, ko reikia, kad Lietuvoje važinėtų autonominiai automobiliai, mobilumo ateitį nulem šešios vyruojančios tendencijos, ar šių laikiniam automobiliui jau reikia antivirusinės, ir ko reikia, kad pagaliau sėstum į autonominį automobilį. Tai tik keletas iš tokių temų ir tikrai puikiai šventė turbūt automobilių gerbėjams, ar ne? Nebejotinai, mes ten šitas formatas yra vykdomas jau keletą turbūt metų, jisai vykdavo anksčiau tiesiog pučio metų automobilio stovykloje, kuri nuo pastarojo metu būdavo Druskininkuose, tai būdavo toks vakarėlis, jaukus pasikalbėjimas, įdomia galimybė pabendrauti žmonėmis, kurie atvykdavo kartais ir iš tolimų ten pasaulio kraštų ir dizaineriai ir koncerno atstovai įvairių ir tikrai įdomiai pasako ir kadangi tos informacijos niekada nemažėjęs tik tai daugėje, tai labai natūraliai išaugo į visos dienos renginį ir šiuo metu tai ir vyksta. Turbūt nesumeluosim, pasakydami, kad tokios konferencijos, na be abejo, jos yra ne komisijos nariams labiau skirtos, o pačiai visuomenė, ar ne, tiems, kurie domisi automobiliais. Kalbant apie patį susidomėjimą šiuo konkursu, metų automobilio konkursu, jūsų nuomonė, koks jis yra? Kreivė kylanti ar jau tokia besileidžianti? Ar susidomėjimo, ar paties konkurso? Susidomėjimas pačių konkursų iš visuomenės pusės. Kol kas nelabai turiu kuo pamatuoti, kiek matau šiaip bendrosios reakcijos, kad susidomėjimas yra, tai matyt, kad turbūt galiu tai konstatuoti, prasme, aš matau iš skaitomumo paprastojo. Tai tarsi viskas gerai. Lina, ir jūs esat debutantas šios komisijos? Aš net kažkaip nepasižiūrėjau, kurių kartų jūs esat komisijoje. Ne, aš esu nuo pradžių, tik buvau per traukėlę padaręs, kur kelių metų buvo. Tai prie veteranų kaip tik, ar ne? Jo, prie veteranų, taip, pas mus komisija kiekvienais metais yra perrenkama. Tai buvo laikotarpis, kad truputėlį buvo pakeitęs veiklą, tai tuo metu nebuvau komisijos narys. O tas perrinkimo metodika yra labai, manau, sveika tam, kad neužsisėdėtų, kad nebūtų tokių, nu, šitų ilgamečių kaliausių visokių ir kad naujas kraujas ir nauji žmonės galėtų taip pat lengvai pasiekti. Per tuos metus, kokie vat jūsų prisiminimai apie patį konkursą, kaip jis keičiasi? Nežinau, ką pastebėt, ar kažkokie pokyčiai vyksta be komisijos narių pokyčių, ar tiesiog konkursas toks yra standartinis? Pats konkursas iš principo jis yra standartinis dėl to, kad tai yra mes nuo pat pradžių pasiskoliname Europos metų automobilio konkurso analogiškai Europoje vykdoma nuo 1964 metų jų metodika, tai yra irgi yra surenkamos tos mašinos visi kandidatai į tą vieną vietą, kad jas būtų galima palyginti vieną su kitu, nes nu, čia irgi atskira pasaka, bet tikrai gerai pamatyti vieną šalia kito. Tada visi nariai komisijos paskelbė savo būtent septynetuką favoritų. Tada iš tų visų, nu pas mūsų atveju yra 10 asmenų, tai tas 10 septynetukų yra, reiškia, iš jų išrenkamas daugiausiai balų surinkęs šitas finalininko septynetas. Ir paskui dalinami balai vėl pagal Europos tas metų automobilio metodiką. Tai šiuo požiūriu niekas nesikeičia. Keičiasi, sakyčiau, tai, kad atsiranda kasmet vis visokių įdomių,
vertinimo būdų. Tai čia turbūt visų pirma, turbūt su Vilniaus Gedimino technikos universiteto mokslininkai tokie daromi matavimai, saugumo sistemų įvairių, būdavo sėdinių šildymo, kuri kaip veikia, iš tikrųjų labai įdomu, stabdymo visokie kelio matavimai. Tai kad tikrai tas pasipildo daugybę įdomių bandymų, galbūt toks įvyko, sakyčiau, progresas, galbūt teisingas ir pažangus. Pavyzdžiui, mes pirmą kartą, kai metą visą reikį rinkome, tai mes važiavome į Pabradės poligoną, kuris tuo metu buvo nenaudojamas beveik ir būdavo laisvas ir ten visokiais BMW X5 per smėlynus kapstėmės ir nu, tai būdavo taip momentais galbūt toks ir žiaurokas tiem patiem automobiliams tas bandymas. Paskui ilgainiai mes pasitelkėme tokį visureigio eksperto, kaip Audrius Tutkus, šitą sukurtą visureigio galimybių matavimo platformą. Jis yra pasidaręs labai sumaniai stendus vežiojimus, jas galima pasiimti ir realiai leidžia išmatuoti visokias visureigių ir šiaip automobilių charakteristikas, kurių nu, nebereikia jų laužyti, nebereikia gadinti. Tai yra, mašina užvažiuojant stendą parodo, kaip veikia jos ten diferencialai, tarp ašvinė, kiek pakabos eiga, kiek kėbulo, netgi galima visokį standumą įvertinti daugybę dalykų. Tai tas supaprastėjo iki labai civilizuoto lygio, sakyčiau. Kiti pokyčiai, aš nežinau, pas konkursas, aišku, dalyviai, tai faktas, kad keičiasi, nes nu, koks vyksta progresas automobilių pramonėje, tai matome visi, ir jisai neišvengiamai atsispindi šitame konkurse, dėl kad dalyviai jie elektrifikuojasi, ten elektromobilis pirmasis, kai pasirodė Nissan Leaf, tai atrodė totaliai egzotika, o dabar elektromobilių mes turime 11, dar nėra pusės, bet čia greitai bus, kad bus didžioji pusė. Nu, tai tas vyksta tokie pokyčiai, o šiaip nežinau, gal net ir įdomu, kad yra komisijoje irgi tie pokyčiai būtent kaip keičiasi, kad yra kažkiek tai tų senesnių, kaip tokių senų, kaip aš tokių, ir yra jaunų ateina, kaip ne aš. Ir jų požiūriai labai skiriasi, skirtingi. Iš tikrųjų, tas labai yra gerai, kadangi viso šito konkurso, sakyčiau, stiprioji pusė tai yra, kad tai yra derinys sintezė šitų skirtingų žmonių nuomonių. Išvestinė padaryta iš vieno, ir kad tai irgi galbūt į sveikatą, nu, tokie pokyčiai. Tai grubiai turbūt taip paminėčiau tokius. Šiemet konkurse dėl geriausiojo vardo varžosi 27 modeliai. Kai pamatėt sąrašą, dabar jau galit sakyti, kad ne tik pamatėt sąrašą, bet ir išbandėt automobilius pats. Ar yra kažkas, kas vienyje šių metų sąraše, na, visus automobilius kažkokios savybės, tarkim, lyginant su ankstesniais metais? Kuo šie metai įspūdingi, išskirtinesni? Vienyje kaina, dabar irgi tiksliai neatsimenu, bet vidurkis per porą metų pabrango. Per porą metų kainos vidurkis pakilo apie 50%. Nu, tai yra tai, ką mes matome parduotuvėse, degalinėse galbūt ne taip, bet irgi matome, bet kaip ir bet kur matome, viskas brangsta, mokėdami už energiją. Tai tą patį matome, kad visiškai nesveikai per pastaruosius metus pabrango mašinos ir tas augimas, nu, būtent, kad jis jau toksai, nu, dviženklė procentinė išraiška ir tai irgi sakykime, labai objektyvių priežasčių sakykime, rezultatas, nes vienas dalykas, aišku, buvo COVID-o pandemija, kurios metu sustrigo daug kur gamyba, ypač lustų, ypač mikroschemų. Paskui po jos prasidėjo šitas nelemtas karas, kurio metu buvo sankcijomis suvaržytas vienas iš didžiausių žaliavų tiekėjų pasaulyje ir energijos tiekėjų pasaulyje. Natūraliai žaliavos pabrango ir natūraliai energija pabrango. Tai yra, nu, tai tokie dalykai. Paskui be to irgi Europa gelbėdamasi nuo COVID-o pasiekmių šiek tiek galbūt ten tų pinigų daugiau kaip ištampavo, prasidėjo visuotinė infliacija, buvo pakelta palūkanų norma ir viskas tas kraunasi į tai, kad automobiliai stipriai pabrango, kaip ir beje visa kita. Tai ta bėda, kad nesimato pabaigos, nes brangsta, na, ten žaliavos tarsi stabilizuojasi, energija nežinia, kas čia gali būti, kaip darbo jėga tarsi turbūt vis tiek brangs, dabar ten Kinija užsidarinėja vis periodiškai dėl savo tos nulinės COVID atvejų politikos, paima taukštą ir uždaro visus miestus visam gamyklom,
ir toliau tą patį daro, nu, tai gamyklos jie sustoja, tai staiga nebegauna jos klientai nebegauna savo komponentų ir tada tas klientas irgi nebeturi ką daryti arba turi ieškoti kažkur kitur, kažkur brangiau tų komponentų. Ir čia toks suburtas ratas, kuris nu, per jisai nesustoja ir dar sukasi. Tai bent jau dabar, tai turbūt, kol tas karas nebus pabaigtas, tai tol turbūt galima ir manyti, kad nu, pigumo turbūt neatsiras. Ko gero taip. Tai vat didžiausias turbūt pokytis yra kainas. Šiandien. Na ir jūsų, kaip verslo žinių, logistikos ir transporto rubrikos korespondento, labai įdomu būtų nuomonė išgirsti, ar lietuviui vis dėlto, ar lietuviui yra naujas automobilis labai svarbu. Turiu menį, ar jau mūsų tautiečiai yra pasiruošę už prabangą mokėti didelius pinigus, ar mes kaip tik vis dar daugiau tokiais padėvėtais automobiliais remiamės? Yra viena statistika, kuri rodo, kad padėvėti šitie naudoti automobiliai yra labai intensyviai perkami ir naudojami, ir tą labai lengvai mes galime matyti gatvėse. Bet iš kitos pusės, na, ir tarp kitko, ir dėl naudotų, irgi lietuviai sutinka mokėti už prabangą ir nori ją mokėti. Lietuvoje labai populiarūs tie vadinami crossoveriai arba miesto visureigiai. Jie ir naujų prekybų, ir naudotų irgi sudaro, na, ten apie pusę arba didesnė pusė netgi būna. Tai yra, reiškia, tai yra, iš principo, tai yra brangesnė transporto priemonė, žmonės tai sutinka mokėti, jie moka daugiau už benziną, nes jis yra mažiau ekonomiškas, jos yra brangiau remontuojamos, bet žmonės už tai moka, tai reiškia, jiems to reikia, to nori. Kitas labai aiškus aspektas yra populiariausia mašina Lietuvoje, jau, nu, su pertraukėlėm, tai prasme kartais užleidžiam, bet iš principo keletą metų laikosi Toyota RAV4. Tai yra vidutinio dydžio, nu, kur yra kompaktinės miesto visureigis, kainuojantis taip apie per 30 tūkstančių eurų. Tai iš principo tai nu, tikrai yra nu, tai ne kažkokia, ne pigus ten hatchbackas, ne kažkas tokia, tai nėra pigima šiandien, o jinai yra pati perkamiausia, aišku, per įmonės visokias ir tokie. Ir privatus asmenys, ir nuomos kompanijos irgi, bet tai rodo, kad žmonės gali susimokėti, moka ir jie džiaugiasi tuo brangesnė transporto priemonė, tas pats elektromobiliais, jų kainos dar labiau kyla ir visi elektromobilių pardavėjai, kiek man čia bent jau pavyko pakalbinti ir pavyksta, tai visi turi problemą tik tai tokią, kad jiems trūksta elektromobiliai. Nepaisant to, kad kainos yra ten nuo 140 tūkstančių eurų, trūksta tų elektromobilių ir jeigu turėtų daugiau, tai nu, visi sako, kad būtų parduota tikrai daugiau elektromobilių. Tai ta prasme, kad vėl ne piniguose čia klausimas yra net ir dabar. Bet kažkuria prasme čia galima išvelgti ir paradoksą, ar ne? Lietuvos automobilių parkas Europoje laikomas vienu seniausių, kita vertus mes daugybę matome ir naujų automobilių, ypatingai Vilniuje. Vilniuje natūralus sostinės visą laiką daugiausia, bet to, kur pramonė koncentruota labiausiai, tenai būna daugiausiai to brangesnio transporto ir naujo. Natūralu, nes įmonės įperka, įmonės skaičiuoja savo kaštus ir jiems tiesiog, jeigu po neapsimoka apsikrauti senomis mašinomis ir jie tiesiog turi nu, ekonominį skaičiavimą. Tai ten, kur tų įmonių daugiau, ten daugiau bus ir natūraliai ir daugiau mašinų bus. Tai tas paradoksas galbūt ir nėra. Lietuva dar nėra išnaudojusi, matuojant ir pagal Europos Sąjungos lygį, ten savo procento, vis tiek parduodamas procentas naujų automobilių yra dar mažas. Tai aukti dar yra tikrai dar daug kur, tai dar viskas mums priekia dar. Ketvirtas dar irgi turbūt vienas svarbus aspektas, kurį reikėtų aptarti, tai kad lietuviai dažnai yra linkę prisirišti prie tam tikros markės automobilių, ar ne? Jeigu žmogus visą gyvenimą vairavo Audi, jam turbūt jau sunku yra persėsti į Toyota. Aš sakyčiau, kad jeigu yra gera patirtis su ta mašina, jam ta Audi ten genda ir kas nors negerai, tai su labai dideliu džiaugsmu tada bėga. Na čia Audi kaip pavyzdį, sakom jo. Tik kaip pavyzdį, be abejo. Jo. Į kitą mašiną, o jeigu lyginant tai, kad vairavo visą gyvenimą premium klasės automobilį, tai kaip Audi ir paskui lipti į nepremium, visai čia būna, aišku, premium tai savaime turi daugiau gerų pasiūlymų, tai yra na, komforto lygis, kitas ten statusas, tokie reikalai, o jeigu lygi paprastą, na, sakyti, kaip pavyzdį irgi Škoda vietoj Audi, tai jau nėla, tai nebe taip gerai, bet šiaip tai siūlyčiau įlipti ir pažiūrėti, ar tikrai taip negerai, nes nu, visko ten būna.
Kalbant apie šių metų sąrašą, jau kaip nekartą minėjome, 27 modeliai pretendavo tapti metų automobiliu, dabar jau galima taip sakyti, nes jau po šiandien liks tik 7 patys geriausi. Kaip komerciškai, kokią galima sėkmę prognozuoti kitų metų lietuviškoje rinkoje šiems automobiliams? Ar jie bus graibstomi, ar vis dėlto ne visiems iš tų 27 čia labai pasiseks? Vat toks pirmas toks dalykas yra vėl tiekimas. Kiek jų bus? Tai ta komercinė sėkmė, graibstimas gali būti, bet kiek gamintojai galės pristatyti. Čia kaip pavyzdys, vienas pavyzdys yra konkurso dalyvis toks Toyota Corolla Cross, kuris yra, na, miesto visreigis padarytas iš šito, iš kompaktinės Toyota Corollos. Tai aš nebejoju, remiantis visą istoriją ir šito modelio, sakykime, ir kainodarą, ir pačių formatų, aš nebejoju, kad tai bus visiškas bestselleris, ir tai bus turbūt mašina, kuri nurungs Toyota RAV4 artimiausiais metais, bet yra toks niuansėlis, kad kitais metais Toyotos šitas Corolla Cross tiekimas į Baltijos šalis bus mažesnis negu Toyota RAV4. Tai reiškia, fiziškai negalės būti parduota daugiau, nors jo paklausa galbūt bus ir didesnė. Tai toks dalykas. Kitas pavyzdys irgi yra, tai to paties irgi turės, kaip Toyota koncerno produktas yra toks Lexus NX, kurio jisai pasirodė praėjusiu metu pabaigoj ir jisai visose pasaulio rinkose, kur pasirodė, jisai sulaukė labai didelio susidomėjimo, bet jo gamyba nespėja, būtent dėl tų visokių, dėl COVID, būtent dėl lustų tiekimo, ten yra ten tam tikrų visokių bėdų, negali patenkinti poreikį ir dabar, pavyzdžiui, šita versija, kiek žinau, Lexus NX įkraunama hybridinė versija, įkrauninė hybridų, kuri kaip tik ir pateikta metų automobilių ir tikrai labai sėkmingai ir technologiškai labai pažangiai padaryta versija. Tai jos, jeigu neklystų, ten irgi reikia laukti kokius metus, o pavyzdžiui, užsakant paprastą hibridinę versiją, ten apie pusmetį, ar netgi jau keli mėnesį, dabar aišku, keičiasi, tarsi galbūt formatė manas išliek pasiamusi, bet iš principo sakau, kad tai yra sėkmė lems gamybos apimtis, ką galės pagaminti. Nes esame daugybė gamintojų, kurie tiesiog negali, jie net neprognozuoja, tu atėjus pas jūs paklausi, kada galima gauti mašiną ir jie taip guštės pečiais ir sakys, maždaug mes galvojame, kad bus ten po 9 mėnesių, pavyzdžiui. Nors jie iš gamintojų neturi garantijų, kad ta mašina bus po 9 mėnesių, jie patys spėja tik tai. Ir ne visi gamintojai duoda konkrečią datą, kad būtent tada bus. Tai čia dėl sėkmės šitas, toks populiarumas, tai nu, dabar taip, nežinau, tai daugumoje atveju, iš principo, jeigu modelis yra prasmingai kainuotas, logiškai, ta prasme, jeigu patraukliai, jeigu pats produktas yra geras, tai jisai yra, kiek suprantu, parduodamas labai greitai ir lengvai. Čia dar kalbant apie tiekimo grandį, irgi toksai turbūt įdomus klausimas būtų, jeigu vartotojas turintis galimybę įsigyti naują automobilį ir jam, na, pasakoma, kad po metų tas automobilis tik atkeliaus, tai ką jis darys, ar ne? Ar kažkokio galbūt senesnio modelio rinkoje ieškos, ar apskritai ieškos visiškai kito modelio, kuris yra šiuo metu pasiekiamas? Visai būna, visokių sprendimų yra, kad netgi atveju teko girdėti, kaip nuomos bendrovės, čia tas kitos, ne tos, kur CTB, bet dar ir kitos, yra, užsisako mašinas ir jiem po kelių mėnesių gamintojas sako, kad nepriimam, atšaukėm užsakymą, tiesiog atšaukėm. Tada jau užsisako antrą kartą vėl tokį patį užsakymą, tada vėl po kiek laiko atšaukė, per metų laikotarpį būna 4 atšaukimai. Ir čia yra būtent apie didesnius užsakymus, ir būna, reiškia, per 4 kartus per metus iš naujo užsako, ir paskui jis tiek sulaukia iš to, kaip per kartą, ar penktą, kažkokia tai, laukia įmonėms, transportas yra reikalingas, nes jie turi su jiem, tai yra darbo priemonė, paš namos, pavyzdžiui, bendrovės dėl kominių irgi, tai yra turbūt pats didžiausias, daugiausiai naujų automobilių nuperkantis Lietuvoj sektorius, tai yra automobilių nuomo. Ir jie ne tik tai, kad būtent nuomai paleidžia tas mašinas, bet jeigu ar žmonės, ar įmonės perka šitą veiklos nuomos pagrindų mašiną, tai tas daroma per tas nuomos bendrovės. Ir tiesiog, jeigu kokia nors įmonė radijos studijos kelyje, pavyzdžiui, sugalvotų veiklos nuomos pagrindų pirkti automobilį, tai tada jis būtų irgi informintas, kur nors ten gerca įvykas tenai, kur nors kitur, kokia nors mano siks nuomos įmonė. Tai ta prasme, tai
va taip, ir dabar pamečiau dabar mintį. Tai šitą vietą galbūt pakcentuokim tą svarbų akcentą, kad jeigu žmogus naują automobilį nori pirkti, jam pasako, kad po 4 mėnesių jis turės, tai dar nereiškia būtinai, kad jis po 4 mėnesių jį turės, ar ne? Kaip kuriais atvejais, iš tikrųjų būna, taip girdžiu dar tokių istorijų ir tarsi nelabai retas, kad pasako, bus, pavyzdžiui, po 6 mėnesių atvažiuoja po 4. Yra, kad atvažiuoja didesnis kiekis, bet jo, teisingai, tai prisiminiau. Žmonės, kai kurie jau planuoja, jau žino, kad reikės ilgai laukti, dėl to pasilieka ilgiau važinėti su savo senąją mašiną. Paskui dar yra irgi čia nuostabi dirba nuomos bendrovė, irgi kurios siūlo tokias ilgalaikės kelių mėnesių, sakykime, nuomos visokius projektus, tai kol tu lauki savo tos norimos mašinos, tai tu gali tiesiog išnuomoti ir duotis su nuomota mašina. Yra netgi paslaugos ir čia vėl atsiveria galimybės naujos, dar nauja, dar nauja, bet ar lošakai. Apie naujų automobilių segmentą iš tikrųjų kažkaip net ir su kitais komisijos narys dar nešnekėm, tai gal šiek tiek dar prabėkim, kokia čia yra situacija, kiek Lietuvoje būtent tie nuomos automobiliai populiarėja, ar jie, nes kita vertus ten yra turbūt tarp naujausių automobilių pasiūloje. Jo, patys jie visiškai naujus naudoja, iš principo, tas, kaip populiarėjimas, jie čia per COVID labai sunku laiką išgyveno, nes tie, ypač kurie remiasi ant turizmo, pavyzdžiui, ten tokių įmonių yra, kur oro uoste atvykstamųjų, sakykime, atskrenda koks nors tenai specialistas, verslininkas koks nors, ir jisai nuomojasi automobilio oro uoste, tai kai tas buvo sustoję, tai tada jie labai persimetė į vidinę rinką, jie nuomavo mašinas, pradėjo būtent vietiniam visokiam ir verslam ir visokių čia modelių prikūrė. Ir kiek žinau, tai iš principo visai sėkmingai išsisuko ir dabar išlieka tarp didžiųjų užsakovų. Tai šitie modeliai jie gyvena visi. Na dabar pereinam prie trijų automobilių iš metų automobilio konkurso. Tradiciškai su komisijos nariais aptarėm vieną ar kitą modelį. Šį kartą tai bus kažkodėl pigiausi modeliai, kas iš tikrųjų atrodo irgi pakankamai linksmai, nes metų automobilio konkursas visada turbūt asocijuojasi su ta prabanga. Tai iš karto paklausiu kaino šių automobilių, kad jie jau įvardinti pigiausi, tai apie kokią mes šią kainą kalbame. Aš tai dar iš pradžių dar apie prabangą, tai čia visai nebūtinai apie prabangą, aišku, ta prabanga yra dėl to, kad tai yra nauja ir kad duodamos versijos dažniausiai būna labai gerai įrengtos tam, kad būtų galima įvertinti ten visas galimybės, turi būtų versija dėl to kaina, o konkrečiai kainos, tai yra, taip pradėti, jeigu taip napigiausia, tai yra Škoda Fabia, taip sakykime, mašina, kuri istoriškai buvo pigi ir ją buvo galima įsigyti už nedidelę kainą dėl to, kad atsisakant, pavyzdžiui, įrangos kokias nors, kuri nereikalinga ir galima savo, tokia tarnybinė mašina nebrangiai nusipirkti, tai dabar jinai bazinė kainuoja 18720 eurų, o konkursui pateikta yra 24000 eurų. Tai pakankamai neblogai įrengta, bet vienas dalykas, kad jinai yra geresnė įranga, tai sakyčiau, solidesnė tą mašiną pasidarė ir pabrangusi, nebeprimena tų laikų, kai Fabia buvo tikrai pigi, paskui kita pigi mašina yra Volkswagen Taigo. Taigo, taip, tai yra irgi labai įdomus, sakyčiau, Volkswagen įjimas, paimti pigų automobilį, crossoverį, kas yra madinga, irgi tai panašus į miestą, kokį tai ten visą reikia. Ir jam panaudota Volkswagen Cross, mažo crossoverio bazė, bet čia jam padarytas aerodinamiškas kėbulas, labiau didesnė bagažinė, solidžiau atrodo, ir jo bazinė kaina yra 20930, vėl tai yra, prisimenant, ką buvo galima nusipirkti už šitą sumą už 20000 eurų prieš 15 metų, tai tiesiog supranti, kad mes labai toli nuvažiavom su kainom. Ir pristatomas modelis kainuoja 31500 eurų irgi. Tai tas pigumas toks irgi toks santykinis. Ir dar tada dar, trečiasis automobilis, kurį aš čia pat labai norėčiau kaip prie tų pigių įtraukti, tai yra Suzuki S-Cross. Tai yra visavertis miesto visureigis iš principo ir aš būtent jį įvertinčiau kaip
geriausią kainos ir vertės pasiūlymą šitam konkurse. Tai yra, nu, tai yra beveik, nu, dėl to, už Toyota Raptors yra mažesnis klase, nedidelis, bet jo bazinė kaina yra 23,920, tai jis realiai nedaug brangesnis už mažą tą hatchbacką Škoda Fabia. Pristatomo modelio kaina yra 28,000, tai jis jau ten turbūt jau pilnai iki galo ir prikomplektuotas visokių dalykų. Aišku, jame yra jis toks archaiškai atrodantis, bet už beveik Fabijos kainą jis duoda, nu, miesto visreigi tai, ką žmonės mėgsta. Tai yra populiarus ir aš taip tikiuosi, kad gali būti, kad jisai visokiose konkursuose, gal būtent dėl vertės, konkuruos su tokia Dacia Duster, pavyzdžiui, toks yra toks irgi toks miesto visreigis, kuris sėkmingai perka ir saugos bendrovės, ir dabar urėdija nusipirko per 100 automobilių, tai toks visai irgi įdomus naujokas yra. Dar kalbant apie gamintojus, čia du iš trijų, va, dabar mūsų aptariamų, ta pati Škoda ar Volkswagenas Lietuvoje, galima sakyti, na, jeigu neišgyvena, tai bent jau praeitie visai netolimoje tikrai išgyveno aukso amžių, tiek Superb, tiek Octavia, tiek tas pats Passatas, turbūt drąsiai galėjo pretenduoti būti tautos automobiliais, tai ko gali tikėtis Fabia ir Taigo visiškai kitokie modeliai? Sunku pasakyti, Fabia yra tiesiog irgi formatas, yra hatchbackas, o žmonės nori miesto visureigį. Tai jau čia iš karto jau vienas jau minusas, tai reiškia, kad tauta, na, aš nežinau, aišku, ne visiems ten reikia visureigį, bet iš principo didėjai pardavimai vis dėlto vyksta šitų miesto visureigį. Tai Fabia dėl to nėra taikęs. Kitas dalykas, jinai nebėra pigi, tai yra ir geriau įrengtas, tikrai labai šiaip smagus automobilis, iš principo visai gerai sukaltas, tvarkingai padarytas ir protingai padarytas, bet populiarumas jį visada labiausiai pirkdavo įmonės. Tai yra ir pavyzdžiui, ko gero, kad iki dabar yra parduoti, pavyzdžiui, naudotą Fabia kelių metų senumo, tai turbūt, kad irgi, aš taip galvoju, kad turėtų dar rikiuotis norinčių eilė, nes tai yra paklausi likvidi mašina, tai viskas gerai. Manau, kad nu, prielaidų populiarumų jinai turi. Ir toliau išsaugoti dar vienas dalykas, dar tą savaitį senesnį. Volkswagen Taigo, tai aišku, visų pirma, tai yra prekės ženklas, yra Volkswagen, labai mėgiamas ir vertinamas. Nežinau, kaip, teisingai dar jo formatas, irgi tai yra tas prasoveris miesto visureigis, jo formatas priimtinas, bet nežinau, kaip įvertins žmonės, kai jis vertina 3 cilindrų variklius, jo toks, sakykime, garsas specifinis, kai kurie galvoja, kad jie yra mažiau patvarus, apie tai, kaip pasakius, neturiu informacijos, ar jie tenai, bent jau apie gaminamus iki šiol ilgesnį laiką 3 cilindrų mažo turio didesnės galios variklius, iki šiol, kiek klausinėjau, nepavyko išgirsti kažko labai negero. Tai galbūt tai nėra, sakykime, trukdis. Ir tai čia dabar apie šitos dublo klausimas. Jo, tai manau, kad tam tikros prielaidos yra ir vienam, ir kitam. Na ir apibendrinkim, gal tada šiuos tris modelius, Škoda Fabia, Volkswagen Taigo ir Suzuki S-Cross, kokiam vis dėlto vairuotojui tai yra skirti automobiliai? Vairuotojai skirtingi, visų pirma, galbūt išskirčiau pagal tai, kad privatus ar įmonės pirkėjas, nes Fabia, manau, kad konkrečiai dominuos įmonės, Taigo, jisai ir dabar, kiek girdžiu iš pardavėjų, kad jisai domina tiek privačius ir įmonės irgi, nes tai yra nebrangus, tikrai pakankamai patogus, visai sumaniai padarytas automobilis. Jisai tinka ir nuomos bendrovėm, ką jau nuomos bendrovės jau irgi perkasi, tai ir įmonėm, tai netgi kaip transporto priemonė paprastoji. Aš žinoma, galbūt ten yra toks mintelis, kad jo kaina panaši kaip Volkswagen Golf, tai va, irgi toks, nu, gali kažkiek pasijauti. Ir Suzuki, vat netgi įdomu, aš manau, kaip minėjau, kad jis turėtų būti konkursų nugalėtojas gali būti, jeigu ten, sakė, tiekimo terminai tiks ir viskas, ir jeigu dar ten kainodara, nežinau, kokie ten galimybės yra didesniem užsakymam, ar jie gali kažką tai pareguliuoti, bet iš principo Suzuki, aš manau, kad irgi turėtų būti matomi vien dėl tų spėjų dėl viešųjų konkursų visokių. Privatiem pirkėjam irgi ūkininkam, kaime gyvenantiem, kam reikia tikro visais ratais varomo visureigio, patogaus, daug archaiškų akcentų visokių, bet ne visus jie trikdo, tai manau, kad irgi gali, nu, ta prasme,
jeigu bus tiekimas, gali būti, kad tai panašu, kad potencialą turinti Suzuki modelis. Ir pagal tai, ką kalbat, kadangi Suzuki pagyrėt kaip tokį kainos ir kokybės santykių vieną iš geriausių automobilių tarp šių metų dalyvių, tai turbūt didelė tikimybė ir septyni tokie išvysti, ar ne? Negaliu dar sakyti. Jo, bet man pačiam tiesiog aš lyginu būtent, ką gauni už pinigus, tai man atrodo, kad šiemet geresnio pasiūlymo turbūt ir nėra už. Linai, kadangi šiandien berods po penktos maždaug vakare paaiškės tas septynetukas iš tų 27, aš be abejo neprašysiu įvardinti to viso septynetuko paties, bet ar bent jau buvo lengva ar sunku tą septynetuką sudaryti, na, lyginant su ankstesnė savo patirtimi? Tas lengva arba sunku, tai būna, kaip būna vienas sunku, kai turi 10, pavyzdžiui, mašinų reikia šiuo padaryti 7, ir kitas sunku, jeigu turi, pavyzdžiui, 3 favoritus, tai reikia padaryti 7. Dabar kažkaip sudėjau savo taukščiūrių 7. Tai iš to požiūriu labai lengva. Kažkaip klausimų matau, kad nelabai kilo, ar ne viskas buvo pakankamai aišku? Man jo netikėtai susigulė, girdėjau, kad kolegos sakė, kad nebuvo taip lengva, vieniam trūko, kitiem per daug buvo. Man, aš sudėjau savo 7, žiūrėjau, taukšt lygiai 7. Ir dabar iš 7 bus dar trečia finalinė dalis, tai ir jūs trietuką berods rinksit, ar ne dar? Bus trietukas irgi pagal europinę sistemą, irgi turėsim 25 balus, išbarstysime tam mašinom, 7 išbarstysim 25 balus ir daugiausiai surinkęs nugalėsime. Bus dar kažkoks atskiras testavimas būtent tiem 7 automobiliam, ar viskas pagal tai, ką per šitą mėnesį jau žinot apie šiuos automobilius? Galimybė, jeigu yra poreikis, visada yra. O pats kaip jau trietuką galvo, irgi jau turit? Ne, dar neturiu, bet tačiau reikia pradėti dėliotis, nes reikia, yra toks svarbus dalykas savęs neapgauti. Pats surašai savo vertinimą ir ar paskui pagalvoji, ar tikrai, sunku tą paaiškinti, bet noriu, kad pats žinočiau, kad neapsirikau. Tai va, tas svarbu. Ką, Gelinai, to ir linkiu neapsirikti. Ačiū Jums už Jūsų įžvalgas, tikrai smagiai pasikalbėjome. Čia buvo Verslo žinių logistikos ir transporto rubrikos korespondentas ir metų automobilio konkurso komisijos narys Linas Butkus. Gerų rinkimų ir gero finišo šio konkurso. Dėkui, labai geros dienos. Dėkui, iki. O aš klausytėms dar savo ruoštų primenu, kad taip, šiandien paaiškės metų automobilio jau ta antroji dalis, iš 27 bus atrinkti 7 patys geriausi. Komisijos nuomonė. Na ir taip pat šiandien vyksta speciali konferencija. Būtent jos metu ir paaiškės tas septynetukas ir be abejo bus ir kiti keliami klausimai. Taip kad jeigu mėgstate automobilius, mėgstate įvairias temas susijusias su automobiliais, o turbūt natūralu tikėtis, kad radijos stoties kelyje klausytojai tikrai prijaučia tai, kas vyksta automobilių pasaulyje, tai galiu anonsuoti, kad šioje konferencijoje yra keliami tokie klausimai, ko reikia, kad Lietuvoje važinėtų autonominiai automobiliai, taip pat bus aptariama mobilumo ateitis, ar šiuolaikiniam automobiliui jau reikia antivirusinės, taip pat ko reikia, kad pagaliau įsėstume į autonominį automobilį. Čia tik tai keletas šios konferencijos klausimų, ją visą galite pamatyti ir internete, apsilankę metų automobilio Facebook paskyroje ir galite visą šią konferenciją stebėti. Taip pat kviečiu ir nepatingėti ir atiduoti savo balsą už jūsų nuomonę geriausią automobilį. 27 automobilių sąrašas, na, o jūs galite išrinkti tautos automobilį, apsilankę 15 min portale.